Treneri, tai truputėlį apie rungtynes. Šiandien Kšištofas Lavrinovičius tiesiog didžiausių galvos skausmų tikriausiai jums tapo pabaigoje. Ypač pirmą pusę susitarėm. Realiai pirma pusė ir antros pusės pradžia, kai du tritaškius įmetė, tai jis ten panašiai tiek ir pelnė 34 ar kiek. Esmė, kad mes, ką buvom susitarę, mes to nedarė. Realiai jis iš mūsų tų klaidų visus tuos taškus darė. Bet, aišku, labai, kaip sakant, jie buvo pasiruošę, nes jie žinojo, kad mes neturim ketvirto numerio ir mumis spaudė per tą visą, per visą priekį. Mums tikrai buvo sunku, nes Lipkevičius arba Linkevičius turi ketvirtų numerių žaislų, tai vis tiek, žinot, labai, tai aš manau, bet aišku, turėjome tas penkias turbūt atakas, kur prie lygaus rezultatų, ir iš penkių atakų mes nei vieno neišsimetėm į krepšį. Tai klaida, tai antra klaida, tai vėl, nu, tai va, tai čia, žinot. Tai, kad trūko lyderių, parodo faktas, kad ilgai laikėte ir Delinkaitį su keturiomis pražangomis. Taip, tai kad nebuvo, tai ką, domų irgi skauda dabar dar koja, Miknevičių biškės rungtynės, kaip sakant, o mes neturim kito pirmo numerio. Klausykit, nu, kokioj komandoje Gvezdauskas gali pirmo numerio žaisti. Čia iš bėdos mes žaidžiam, buvo tų rungtynių geresnių, bet šiandien jis iš vis net nemetė nei vieno metimo į krepšį. Nu, ta prasme, tritaškių turbūt nei vieno nemetė. Nu, tai, kur duona yra, kur pataiko, nesupratau. Paskutinė ataka, nu, matėt, Lipkevičius, 5 metrai vienas stovėjo laisvas. Nu, yra kaip yra. Nieko nepadarysi.